galbūt pirmą kėlinį turbūt išėjom ir nevykdėm, kokie buvo nurodymai, primiršo vaikinai, reikės primyti prie treniruotės. Tai gavom, todėl praleidom greitą įvartį. Toliau, kai reikia susikaupti ir atrodo, pridėjom antrojo pusėje ir momentų buvo, ir štangos, ir viską. Bet kažkoks, nu, kaip prakeiksmas, labai įvarčiai nekrito. Praktiškai identiškos rungtynės pirmo kėlinio, kaip sakiu, minyje. Tai sakau, atrodo, ir nemažai dirbam, bet to šalto proto trūksta. Antrą kėlinį vaikinai jau pasikalbėjom apie pertrauką. Biškiai sudėliojom kai kuriuos dalykus ir išlyginom, bet 11 metrų baudinys toksai abejotinas, nu, teisėjas užšilpė, reiškiasi, buvo, pažiūrėsim, pamatysim, panalizuosim. Ir aišku, trūksta turbūt į konkurencijos kai kuriems žaidėjams, tai ir matosi. Tai vat reikės dirbti ant to, kad ta konkurencija atsirastų ir būtų pastangų daugiau. Na, rungtynių pabaigoje buvo nemažai ir emocijų, ir jūs nuo soliuko, ir žaidėjai, abiejų komandų žaidėjai tų emocijų reiškia, ir tai, aišku, norėjo laimėti ekipą. Na, emocijos paprastos, aš tai visą laiką, kai sakau teisėjom, kitą kartą gali sureaguoti ir į žiūrovų reakciją, nu, tai jeigu pusė visas stadionas reikia, kad bauda, nu, tai bauda, jeigu kas jis galvoja kitaip, nu, tai čia... Šaunuolis turi charakterį, reiškia, tik įdomu ir teisus, va čia toksai paradoksas gaunasi. Kalbėti kažką labai sunku, pralaimėjom, galim pasveikyti Kazlų, tą Marijampolę įsitį šią dieną ir palinkėti sėkmės toliau telesnėme etape. Minėjot, kad galbūt šiek tiek ir trūksta žaidėjų sudėtyje, mačiau ratus prieš rungtynės, Jonas Supronas lyg tai suko. Taip, yra Jonas Supronas, grįžta, bet esmė, vat pas mus yra centro pozicijose trūkumas tokio, kur būtų, kad nu, konkurencija ir ypatingai centro gynyboje, nu, sakau, nes kaip ir visur turbūt, visi skaičiuoja biudžetų, žiūri, nėra taip paprasta, turbūt įpavėdė prieš sezoną, turėjom du variantus numatę į centro gynėje, tai ta būtų iš vis, kaip pavyzdys, daugiau pasirinkimo tos variavimo sudėtim, nu, yra kaip yra, dirbom toliau.